Labas vakaras. Tiesiogiai iš Vilniaus. Žinios visai Lietuvai iš Vaikunchos televizijos. Aš Adomas Petrikas. Dabar trumpai apie šios savaitės naujienas. Pirmadienį Lietuvos gyventojai šventė Mohinę Kadašį. Apie jį Krišna sako. Mohinę Kadašio laikymasis naikina prisirešimus prie tamsiausių materialios egzistencijos iliuzijų. Taigi, nėra palankesnės pasninkui dienos nei ši visose trijose pasauliuose. Antradienį Brahmaga Madhava Gaudiya Vaishnava Sampradaya pasakėjai šventė Šri Jainandos prabų pasitraukimą. Šrilas Prabhupadas knygų platintai praneša, jog dėl karantino metu įvesto artimo asmeninio kontakto apribojimo jų tarnystė tapo itin kebli. Tačiau, kaip sakoma, užsitrenkus vienoms durims atsiveria naujos. Vaišešika prabų parodė visiems baktams knygų platinimo pavyzdį, kuris turėjo būti taikomas jau seniai. Pradėjęs kleisti viešpatės Šitanio Sankirtonas misiją internetu, Vaišešika prabų Silicio slėnio įskon šventyklą pasiektais rezultatais išvedai pirmąją vietą. Daugiau apie tai Vidžajas Prabhu straipsnėje www.dandavats.com. Šiandien Narasimha Chaturdashis, viešpatės Narasimhos apsireiškimo tema. Kviečiame pažiūrėti reportažą iš įvykio vietos. Viešpatė, jūs be galo pasisekė, kad galėjome išvysti tave. Prašau, būk maloningas, papasakok apie savo nuostabų dvasinį pasaulį, kad sąlygotos sielos, kurios negali tavęs matyti, klausydamosi apie jį, užsidirbti noriu sugrįžti pas tave. Vaikuntos pasaulio gyventojai, šoriškai panašus į mane, aukščiausiai Dievo asmenį. Abejingi jusliniams malonumams jie su pasiaukojimu tarnauja. Vaikuntos pasauliuose viešpatauju aš, pirmapradis asmuo. Mane galima pažinti, studijuojant vedų raštus.
aš įkūnyju gryną, aistros ir neišmanimo nesuteptą gėrį. Aš padedu vartams dvasiškai tobulėti, įkuntos pasauliuose ošė šventi, viskam palankus miškai. Juose augantys medžiai patenkina visus troškimus. Išapos žygi ir linksta nuo vaisių visais metų laikais. Nes vaikuntos pasauliuose būtis yra dvasiška ir turi asmenybės bruožų. Moterys vaikuntos pasauliuose dangiškai gražios. Kaip pati sėkmės deivė, jų grožis neprilygstamas, transcendentinis. Jos žaidžia lotoso žiedais ir joms judant švelniai skimčioje papuošalai ant kojų. Kartais, norėdamas pelnyti mano prielankumą, jos valo marmuro sienas, papuoštas aukso apvadais. Savo sodose ant koralais iškloto transcendentinio vandens telkinio kranto, sėkmės deivės garbina mane, siūlydamos man tuos lapelius. Garbindamos mane jos vandenyje mato atsispindint savo nuostabius veidus su dailiomis nosytėmis ir atrodo, kad man pabučiavus jų veidus dar labiau pagražiai. Dėja, nelaimėliams mėlesni beprasmiai pokalbiai, kurie nuodija protą, o ne pasakojimai apie vaikuntos pasaulius. Tie, kas iškeitė pasakojimus apie vaikuntą į pokalbius apie materialą pasaulį, tiesia savo kelią į tamsiausias neišmanimo sritis. Viešpatie, iš beribės savo malonės tu nužengiai į šį materialų pasaulį. Nebijojam, kad tavo kelionė pas tavo baktus bus sėkminga. Lauksime tave sugrįžtant. Namastė, Narasimhaja, lenkiuosi tavo aukščiausiasis dievo asmo, žmogaus liūto pavidalu. Ar galėsiu aš, gimęs Asurų šeimoje, pašlovinti tave aukščiausiai dievo asmenį maldomis, kurios tave patenkintų? Iki pat šios akimirkos, nei pusdėviai su viešpačiu Brahma prieš akyje, nei kitos šventos asmenybės neįstengia pradžiuginti tavęs rinktinių žodžių srautais, nors visi jie iškilia į dorybės būnos lygmenį, pasižymi nuostabiomis savybėmis. Ką tuomet kalbėti apie mane? Su nieko vertas.
galima būti kilmingu, turtingu, gražiu, asketišku, išsilavinusiu ar pasižymėti fizinę galę, išvystytais jutimais, švytėjimu, įtakingumu, uolumu, intelektu bei mistinės jogos galimis. Bet aš manau, kad net visomis šiomis vertybėmis neįmanoma patenkinti tavęs. Pamaloninti tave galima tik su meile ir atsidavimu tau tarnaujant. Taip pasielgė Gadžendra ir tu buvai jo patenkintas. Aš niekam nepavydžiu ir niekam nesu šaškas. Aš lygus visiems, tačiau pasiaukojamai man tarnaujantis yra manyje. Jis mano draugas ir aš esu jo draugas. Kaip žmogus man atsiduoda, taip aš jam ir atsiliepiu. Saulė šviečia visiems, tik lotosui jį teikia džiaugsmą, o pelėdai sukelia kančią. Žmogus, kuris pasižymi visomis geromis savybėmis, bet su meilė netarnauja tau ir nesiekia tavo lotosinių pėdų prieglapščio, tikrai žemesnis už baktą, kad ir gimusi mesėdžių šeimoje, tačiau viską proto, žodžius, veiksmus, turtą ir pačią gyvybę paskyrusi tau aukščiausiam viešpačiui. Toks baktas gali apvalyti visą savo šeimą, todėl yra pranašesnis už vadinamąjį teisuolį, kuris užvaldytas puikybės, nepajėgia palikti net paties savęs. Brangus prakladai, mano vaikė, kodėl pasikvietė mane į šį materialą pasaulą? Brangus viešpatie, noriu, kad aplankytum savo baktą. Keliaukim su Garutas vežimu. Esi dvasinėme pasaulyje, kitoje mirties upės pusėje. O mes dėl savo nuodėmingų poelgių kamuojamės šiame krante. Įkrytėsi, tai krytėmės visi į tą upę, be palievos kenčiame gimimų, mirčių, keliamus skausmus ir mintame. Aš vadė, mintame mes pasibaisėti nuo maistų. Dabar pasigailėk mūsų, ne tik manęs, visų, kurie kenčia ir apdovanoja savo nepriežastinę malonę, išgelbėk, priglausk mus. Viešpatie, pirminis viso pasaulio dvasinis mokytojau, ką reiškia tau aukščiausiam Dievo asmeniui, visatos valdovui? Išvaduoti, puolusias sielas, kurios su meilė ir atsidavimu tau tarnauja. Tu esi visos kenčiančios žmonijos draugas. Didžiam asmenybėms derėtų užjausti neišmanėlius. Todėl nebejoju, kad tu apdovanosi savo nepriežastinę malonę visus, kurie kaip ir mes tau tarnauja. O iškiliausi iš didžių asmenybių manęs materialiai būtis nebūgina. Visada, kad ir kur būčiau, esu paniręs į tavo šlovės ir žygių apmąstymus.
nerimauju tik dėl va, kvailių, nenaudėlių, kurie nuolat rezga materialios laimės planus, puoselėja šeimą, visuomenę, šalį. Negaliu nurimti. Negaliu nurimti, nes įsimyliu jūs. Viešpatie, aš jūs myliu. Brangus viešpatie. Aš matau daugybę, nebejotinai šventų asmenybių, bet jiems rūpi tik tai jų pačių išsivadavimas. Nesidomėdami didmiesčių ar ten miestelių gyvenimu, jie traukia į Himalajus ar miškus, duoda tylėjimo įžadus, pasineria į meditaciją. Puiku, bet jie nesiekia išvaduoti kitų. Viešpatie, aš netrokštu pelnyti išsivadavimo pienas. Palikęs visus tuos vargšus, kvailius, neišmanėlius, nenaudėlius. Žinau, kad be Krišnos sąmonės, neradus tavo lotosinių pėdų, prieglapčio niekas negali būti laimingas. Aš noriu visus sugražinti prie tavo lotosinių pėdų. Mėgautis lytiniais malonumais, tai tas pats, kas kasyti vieną ranką, kitą norint nuslopinti niežulį. Žmonės nieko nenutakantis apie dvasinį gyvenimą. Galvoja, kad šitas nežulys yra didžiausia laimė. Nors iš tikrųjų tai kančios šaltinis. Kvailiai nuolat vaikosi juslinių malonumų, bet nieko met nesijaučia patenkinti. Tačiau nusaiko sugebantis pakęsti tą nežulį. Išvengia kančių, kurios persikėjo kvailius ir tuos nenaudėlius. Vaikuntos gyventojai skrajoja erdvėlaiviais, padarytais iš lazurito, smaragdų ir aukso. Nors juos visada supa jų žmonės, žavingai besišypsančios, plačiaplūdės gražuolės, nei džiugus gražuolių veidai, nei kerčios jų šypsenos nesukelia jiems geismo. O moterys vaikuntos planetose dangiškai gražios, kaip pati sėkmės deivė, jų grožis neprilygstamas. Transcendentinis. Jos žaidžia lotoso žiedais ir joms judant švelniai skimčioje papuošalai ant jų kojų. Kartais norėdamos pelnyti mano prielankumą, jos valo marmuro sienas papuoštas aukso apvadais. O mano viešpatie, atvežiau tave pas tavo tarną, Ananda Gopalą. Narisimhadeva Bhagavan ki jai pravardė. Namaste. O Narisimhadeva, užeikit pas kitus.
nuostabius viešpatės tarnus. Jai Narsimha, Šri Narsimha, Jai Jai Šri Narsimha, Prahladesha Jaya Padma, Mukha Padma Vringa, Ugram Veeram Mahavishnam, Jvalantam Sarvatomukam, Narsimham Bhishanam Bhadram, Mrityor Mrityom Namamyaham. Jai Narsimha, Shri Narsimha, Jai Jai Shri Narsimha, Prahladesha Jaya Padma, Mukha Padma Vringa. Jai Narsimha, Shri Narsimha, Jai Jai Shri Narsimha, Prahladesha Jaya Padma, Mukha Padma Vringa. Ugram Veeram Mahavishnam, Jvalantam Sarvatomukam, Narsimham Bhishanam Bhadram, Mrityor Mrityom Namamyaham. Jai Narsimha, Shri Narsimha, Jai Jai Shri Narsimha, Prahladesha Jaya Padma, Mukha Padma Vringa. Jai Narsimha, Shri Narsimha, Jai Jai Shri Narsimha, Prahladesha Jaya Padma, Mukha Padma Vringa. Ugram Veeram Mahavishnam, Jvalantam Sarvatomukam, Narsimham Bhishanam Bhadram, Mrityor Mrityom Namamyaham. Jai Narsimha, Shri Narsimha, Jai Jai Shri Narsimha, Prahladesha Jaya Padma, Mukha Padma Vringa. Kviečiame pažiūrėti reportažą iš viešpatės Narsimhos Abhišekos Majapūre, Indija.
Sadhya Mavarisam, Dharma Marita, Dharma Dharma Marita.
Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Oh,
Sielas, supratusios, kaip tavo Maja paklaidina žmonės, įtinuoliai tarnauja tau, išsivadavimo nuo gimimo ir mirties šaltinių. Iš tiesų, kaipgi materialios būties laimė gali paveikti tavo ištikimus tarnus. Nors kita vertus, tavo suraukti antakiai nuolat kelia siaubą tiems, kurie atsisakė tavo prieglapščio. Tiesiog puošdamiesi girliandomis, kvapniais aliejais, drabužiais ir papuošalais, kuriais tu jau pasimėgavai, ir valgydami tavo maisto likučius, gerdami vandenį, nuplovusi tavo pėdas, mes, tavo tarnai, iš tiesų nugalėsime tavo iliuzinę energiją. Žmogus tikrai gali apsivalyti regėjimą, liesdamasis, garbindamasis, tarnaudamas ir sakydamas maldas bei pašlovinimus mano gyvybės pavidalui ir mano tyriems batams. Taip pat reikėtų šlovinti mano transcendentinės savybės ir veiklą, klausytis su meile ir tikėjimu pasakojimu apie mane, apie mano šlovę ir nuolat medituoti į mane. Važiuokime paklausyti, ką babtai kalba apie mane. Mano pramogų ir žygio aptarimas kartu susirė širdžiais babtais glosto ausį ir džiugina širdį. Vis daugiau sužinodamas apie mane, žmogus palengva žengė į priekį įsivadavimo keliu. O pasiekus įsivadavimą, jo potraukis man dar labiau sustiprėjo. Taip jam užgimsta tikras atsidavimas ir prasideda pasiaukojimo Hare Dėl to šita Prahladas Maharadžos malda yra be galo prasminga ir labai pamokanti. Taigi, baktui nieko netrūksta. Baktas turi viską. Baktas turi viešpatį. Dėl to jam nieko daugiau nereikia. Ir vat šita malda, kurią Šila Prabhupada išsako savo komentarį, jis neatsitikinai būtent šitą maldą pasako.
šitą Čaitanjos Mahaprabhu maldą pasako. Nes ką sako Čaitanja Mahaprabhu? Man nieko nereikia materialiame pasaulyje. Man nereikalingi nadana, man nereikalingi kažkokie tai turtai. Nadžana, man nereikia pasiekėjų būrių. Kam iš mūsų nereikia pasiekėjų būrių? Hare Krishna. Ja. Niekas nemėgstat, kai jis šlovina, kai jis giria. Pasiekėjų elementas. Nesundarim, man net nereikia gražuolių žmonų ir taip toliau. Kavitam ir visokio kitokių dalykų, kurios gali dovanoti karminę veiklą. Kažkokia tai veikla materialiame pasaulyje. Vintelis, ko aš noriu? Mama džanmani, džanmani išvarė bavatat bakti rakaitų jį. Ką sako viešpačiai ten? Jis net nesako tavo bendrijus, jis sako atsidavimo tarnystės tau. Į ką tai nurodo? Tai nurodo, kad atsidavimo tarnystė nesiskiria nuo bendravimo su viešpačiu. Tas, kuris turi atsidavimo galimybę atlikti atsidavimo tarnystę, jis jau betarpiškai bendrauja su viešpačiu. Tai yra viešpatės daršanas. Vat štai tai moko Čaitanja Mahaprabhu. Man nereikia jokių materialių laimėjimų, man nereikia ir dvasinių kažkokių laimėjimų. Vienintelis, ko te prašau, tiesiog galimybės tarnauti tavo. Pagal tai, ką mes galime suprasti, tai išskirtinai reta dovana. Išskirtinai reta dovana. Kuria reta, kas pelno čianai materialiame pasaulyje. Kodėl? Todėl, kad tai vienintelis dalykas, kuris gali pavergti viešpatės, patraukti viešpatės dėmesį. Niekas kitas viešpatės nesudomis. Jis ir taip turi viską. Jis ir taip yra tas, iš kurio kyla viskas tiek materialiame pasaulyje, tiek dvasiniame pasaulyje. Ir vienintelis, kuris gali patraukti jo dėmesį, kai tas vat, siela, kuri iš smalsumo pasitraukė iš dvasinio pasaulio ir materialiame pasaulyje prisidirbo visokių nesąmonių, galų gale pasisuka į jį. Ir paukodama tuos tas savo ketinimus būti laimingu atsietai nuo viešpatės galų gale pradeda dėti pastangas patenkinti jį. Ir viešpačiai, va, toks požiūris iš karto patraukia dėmesį. Bet, kaip jau minėjom, tai aukštas lygis, tai rūčiai lygis. Ką reiškia rūčiai lygis? Rūčiai lygis tai reiškia, kad toks baktas jis jau turi skonį. Čia Prahlada Maharaja nejuokavo, čia ne tai, kad jisai ir to norėtų, ir anuo norėtų, bet okei, tiek to, susilaikysiu. Viešpatie, duok man to. Ne, jis jaučia aukštesnį skonį, paramdrištva nevartatė. Jis jaučia aukštesnį skonį, dėl to visa kita, kas tikrai negali būti net sulyginama su tuo aukštesniu skoniu, jo visiškai nevilioja. Dėl to mes galbūt kažkas moka šitą posmą, gal kažkas jį drįsta atkartoti, bet tai tikrai ne mūsų nosi. Ir dėl to Bhaktisiddhantas Sarasvatis ką akcentuodavo? Trinata pisaničiana. Vat šitą posmą, kodėl? A vat šitą posmą yra šansų, kad mes galim gana greitai pasiekti. Nes šitas posmas tai yra ništas lygis. Tai gana realu. Va šitas posmas, jo realizacija gal kam ir pasiseks. Gali būti. Bet Trinata Pisaničiana Taro Riva Sakišno irgi labai aukštas lygis. Labai aukštas lygis. Bet jį galima bent jau praktikuoti. Galima įgyvendinti. Dėl to Bhaktisiddhantas Sarasvatis sakydavo, kad va, šitas posmas Trinata Pisaničiana, va šitas ypatingo nalankumo išreiškimas, pagarbos reiškimas kitiems, nieko neprašymas savo, tai turėtų būti mūsų moto, tai yra, tai turėtų būti tas devizas, kuris įkvėpia mus žengti toliau. Ir paskui mes pasiekėm šitą lygį, kaip viešpačiai tą ne ir sako. O daugiau niekas iš tikrųjų manęs ir nedomina. Kodėl nedomina? Nes nėra nieko, kas galėtų atsverti šitą išskirtinę dovaną atsidavimo tarnystė viešpačiai. Ir atsidavimo tarnystė negali būti pačiu įvairiausiu pavidalu. Prahladas Maharadžos atveju, kokia buvo jo atsidavimo tarnystė? Smaranam. Prahlada Maharadža nedarė mangalaritį, jis nevėrė girliandų, negamino pusryčių dievybėms, nestatė šventyklų. Jis neturėjo galimybę visą tai daryti. Ar tai reiškia, kad jis neturėjo galimybės atlikti atsidavimo tarnystę? Ne. Savo viduje jis visą laiką prisiminė viešpatį.
Ir ne tai, kad kai jau Hiranyakašipu užsimojo ir jau norėjo nukirsti jam galvą ir taip toliau, ir tada jisai prisiminė viešpatį, jis visą laiką prisiminė viešpatį, jam net nereikėjo prisiminti specialiai va tą akimirką, jis net neprašė viešpatės apsaugos. O tai yra Prahladas Maharadžos lygis. Dėl to mes galime pamatyti, kad atsidavimo tarnystei atlikti nėra jokių trikdžių materialiame pasaulyje. Mums kartais atrodo, kad va tai blogai, va tokia problema, ten oi protas ir taip toliau. Nėra jokių trikdžių atlikti atsidavimo tarnystei. Prahladas Maharadžos pavyzdys yra labai nuostabus. Taigi, Prahlada Maharadža, pradėdamas savo maldas, kurias mes pradėjome prieš savaitę, ką jisai sakė, sako, aš iš demonų padermės. Mes lygiai taip pat, mes iš tokių pačių demonų, mes ne iš tokių, mes iš kuklesnių demonų padermės. Hiranyakašipu yra sakoma, visatos istorijoje nebuvo tokio bedievio, tokio materialisto, tokio užkietėjusio materialisto, kaip Hiranyakašipu, nėra tokio nieko panašaus ir niekada nebus. Išskirtinis demonas. Ir dėl to turėjo viešpas apsireikšti ypatingų pavidalų. Nrisimhos pavidalų. Ir jeigu kas esat matę paveiksliuką, kur Hiranyakašipu kaunasi su Nrisimha deva, tai jūs galėjot matyti, kokia dydžia yra Nrisimha deva ir kokia dydžia yra Hiranyakašipu. Hiranyakašipu kaip žvirblis palyginus su Nrisimha deva. Nrisimha deva yra milžinas. Ir kodėl jisai įgyja tokį milžinišką pavidalą? Be bejonės, kad galėtų labai lengvai susidoroti su to demonu. Taigi, tas yra ne kašipu, tai yra iš tikrųjų kas. Jis sėdi kiekvieno mūsų širdėje. Kas tai yra? Tai yra troškimai tenkintis materialiame pasaulyje. Geismingi troškimai yra visos materialios egzistencijos šaltinis, pagrindas. Ir Prahlada Maharadža pripažįsta, aš iš tokios giminės, pas mus įprasta, kad mes tai turim. Mes panašu irgi iš tokios giminės, pas mus irgi įprasta, kad mes turime tuos materialius troškimus. Ir dėl to galima nesistebėti, kad mes ateiname atsidavimo tarnystę ir dar tas šleifas, tas pėdsakas eina mums iš paskos. Taigi Prahlada Maharadža, būdamas labai nuolankus, jisai prašo viešpatės, kad viešpatė negundik mane jokiais palaiminimais. Ir viešpačių nelengva užduotis. Viešpas nori kažkaip tai atsilyginti. O baktui nieko netrūks. Maldas Prahlada Maharadža. Nors aš būčiau pasirinkęs, kur muštinės. Nu, jau tiek to jau. Kadangi baktai taip jau paskyrė, reikia. Be muštinių aš tik vis tiek neapsieis. Bet pradėsim, kaip sakant, taikiai nuo maldų. Jo, dėl to tiesiog reikia, reikia visada laikyti save, nu, kaip, ugdyti priklausomybę nuo Krišnos, vat kaip Prahlada Maharadža, jisai visada vat, buvo toks vat, kaip vaikas, kuris vat, visą laiką įsikabinės į mamos sijoną. Jo, jisai visą laiką vat, buvo vaikas šalia mamos, taip ir Vaišnavas. Jisai visada yra prisimina Krišną, jisai visada jaučia pavojų, ir visada stengiasi laikytis šalia Krišnos ir vykdyti Krišnos valią. Nu, aišku, kiek jisai sugeba. Suklysta, aišku, kas suklysta. Kartais ir normaliai suklysta, rimtai nugrybauja. Nu, tada Krišna, kartais nu padaro. Kartais parankytės padoda, kartais į užpakaliuką. Žmogus liūtas, ausis, stovi, žinai, kaip kalnai, kaip Gimalai. Raudonos akis žybintis, nasrai pilni šitas dantų, baltų, šitas balti dantis, irgi kaip olos aštrios, nagai, vat, vat, paskatina nagai, vat, labai smulkus, vat, bet jie labai aštros, vat pašūniai yra stambios nagai. Bet jie niekada šuva praškai nesudraska. Bet katinas, jisai vat, biškį išleidžia, iš karto žymės lieka. Plony ir aštrus tokie. Tai vat pasinimsim gadeva tokie. Lėzvė, da, kaip skustuvai. Jo, tokie vat, čiut prisilėti iš karto tam sproksta oda ir iki kaulo kaulas pasirodo, žinai, po mėsą. Nu tai vat, tai, nu kaip skustuvai, nu tai jeigu normaliai pasakoti. Aš sakiau, kad apie muštinės vis tiek va pasakosiu. Tai vat, jau Nrisimha deva lilas. Dėl to žmonės, kurie bijo, nu ką nors bijo, nu,
šitam pasaulyje daug yra priežasčių bijoti, ką, bijo, nu daug ką čia galim bijoti, bijoti ateities, kažkas bijo praeities, mirties bijo, čia kaip pagrindas, bet skirtingose pavyduose, ten lygos, ten žmonių visuomenės, ten kažkokį tai ten nusikaltėlį, vyriausybę, teisėsaugą, kažkaip, žinai, tie teismai kokie, nu baimė, daug kas sukelia baimę. Tai vat, tai reikia medituoti Nisimha Deva, nu, kada už nugarį tu tai vat susikoncentruoji Nisimha Deva ir tai pagalvoji vat, kokia jėga, tai tai niekas nebaisu, tokio, nu, net pati baimė bijo Nisimha Deva, dėl to bakti dažniausiai abhaja yra, jie nebijo, ne dėl to, kad jie yra kvailiai, dėl to, kad pas juos yra už nugaris labai rimtas. Vat Nisimha Deva nužudė visus ir dar buvo nenusiraminęs tokios vat, ir jisai ir jį kreipėsi skirtingi pusdėviai badydami nuraminti. Bet Nisimha Deva vis tiek jisai buvo vat tokio nuotaikai agresyvioji nuotaikai, labai agresyviai terpė, praktiškai yra chemiškai, fiziškai labai agresyviai terpė galim buvo žūti. Ir pusdėviai jie irgi baktai, kai kas sakama baktai, kai kas tyri baktai, tai kad aš nepasimu, Šyvas čia yra malda ar ne, man jis yra. Jo, bet Šyva yra kaip ir tyras baktas, bet tu pusdėviai ten meldėsi. Ir jie pamatė, kad Nisimha Deva vis tiek toks, vat, ta nuotaika jį kaip ir nepalieka. Tai ir jie suprato, kad kadangi jis atėjo dėl Prahlado Maharadžą, tai reikia Prahlado Maharadžą, kad vat, jį nuramintų. Ir dėl to Lakšmi Devi, jinai jį taip į priekį, nu, eik vaikeli, eik, dėl tavęs atėjo turčia, žinai, ir aiškinkis, kaip sakant. O šias atės motario. O kilnusis Prahlada, geriausias iš visos asūrų padermės. Tai lygi tavęs sėkmė, palaiminimą iškart gavo iš Višnų. Esu nepaprastai tavim patenkintas. Vienas iš mano žaidimų, va čia vat, dar kartą perskaitau, viena iš, čia vat lietuviškai taip, rusiškai verčiamas, vienas iš mano amžinų lilų, amžinų žaidimų. Tai Krišna šitą žaidimą žaidžia amžinai. Ne tai, kad jisai vieną kartą sužaidė ir pamiršo dabar kiti žaidimai. Vienas iš mano amžinų žaidimų sako, pildyti gyvųjų būtybių troškimus. Tai yra vienas iš pagrindinių amžinų lilų. Krišna visą laiką pilda visų gyvų būtybių troškimus, o ypač savo baktų. Ir pradedant nuo samo, ką sakama baktų, pato perinti ir nišką kamama baktų, kurie jau nenori materialių dalykų, bet nori apsivalyti ir gauti išsivadavimą. Taip ir šudha baktų, tai yra tyrų baktų. Krišna pilda visus jūs traškimus. Tai yra amžina lila. Tai vat. Tai turi mus įkvėpti. Tas, kuris dar neįsikvėpės, biški turėtų įsikvėpti. Nebūtinai, bet turėtų. Todėl gali prašyti manęs palaiminimo, kokiu tik pagaidauji. Tai reiškia, kad nu, kai kurie baktai, jie galvoja, kad nu, Krišna tik tai pildo troškimų savo tyrų baktų. Nu, reikia prašyti tik tai tyrą baktį. Ir nevėžpanėrisim, kas savo, tu gali bet kokį troškimą prašyti. Bet kokį. A bet kokį? Tai reiškia bet kokį. Tuose nėra, jisai nestato kažkokių turėmų, bet kokį taškį. Aha, ok, numero 9. Posiciones. El devoto no tiene posiciones materiales. Taip, toliau devinta savybė yra, kad vaišnavas neturi nuo savybės. Akinčena significa. Kie. Eso. Tai reiškia, tai yra sanskrito kalba akinčena. Una vez Prabhupada dijo, a mí me gustaría que me tomaran una foto y que vieran que yo agarro todo el dinero así, $1,000,000, un montón de dinero. Vieną kartą Prabhupada pasakė, kad na, aš norėčiau, kad mane nufotografuotus iš daugybę šitą krūvą pinigų, kurią aš no. turiu ant stalo. Sencillamente porque el devoto no tiene posiciones, todo se lo da a Krishna, todo lo que él usa
es para el servicio de Krishna. Ir tai priežastis buvo ta, kad na, taip norėjo pasakyti Prabhupada, kad atsidavusis jis neturi savo nuosavybės, viską, ką jis, kas praeina pro jo rankas, jisai panaudoja Krishnai. Si uno tiene una alguna posición y lo usa en Krist, para Krishna, se vuelve Lakshmi. Jeigu asmuo turi kažkokį tai turtą ir naudoja jį Krishnai, tai jis tampa Lakshmi. No, si uno usa algo de la materia, algo material, para el disfrute se vuelve Durga. O jeigu ta, ta savo turtą jis, ta turtą jis naudoja savo paties malonumui, tai tas turtas tampa Durga. Ok, beneficia a todos. Taip toliau, darbuojasi dėl visų gerovės. Sarva kara karanka. Beneficia todo significa que da la conciencia de Krishna de todo. Tai reiškia, kad jis visiems duoda Krishna sąmonę. Entonces uno debe analizar qué estoy haciendo yo para distribuir la conciencia de Krishna. Taigi reikia galvoti apie tai kiekvienam iš mūsų, ką aš pats darau asmeniškai, kad platinčiau Krishna sąmonę. No, porque lamentablemente es nuestro deber. Nes, na, kad ir kaip bebūtų gaila, bet tai yra mūsų pareiga. Ustedes saben, yo admiro mucho los testigos de Jehová y los mormones. Žinot, aš žaviuosi kartais Jehovos liudytojais ir mormonais. Porque ellos tienen espíritu de misionero. Nes jie tikrai yra persisėmę to misionieriaus dvasia. No, y muchos de ellos lamentablemente los obligan a estar en las calles, no, como horas de servicio. Iš tikrųjų, juos, pas juos religijoje juos kaip ir įpareigoja prievarta, kad jie turi tam tikrą valandų kiekį praleisti gatvėje pamokslaudami. Pero si nosotros nos dijeran, en el momento había un guru que lo hacía. No lo voy a mencionar, pero había un guru que lo hacía. Ir pas mus yra buvęs toks vienas guru, kuris taip darydavo. Y cuando daba la iniciación decías, aparte de las cuatro, de los cuatro principios, distribuir libros. Na ir jisai, kai duodavo iniciaciją, jisai sakydavo, kad na, be šitų keturių principų dar ir privaloma knygas platinti. No. Y obligaba que cada discípulo tenía que distribuir libros. Na, ir jis taip įpareigodavo kiekvieną mokinį platinti knygas. Y los gurus son misericordiosos y no hacen eso. Na, mūsų guru yra gailestingi ir taip mums nesako. Porque el sankirtan no es solamente dar libros. Nes sankirtana tai nėra ne vien tik tai knygų platinimas. Una persona de sankirtan es persona que está en el altar, cocina. Taip pat sankirtana yra ir tarnystė altorijoje ir virtuvėje. Pero también uno debe estar prevenido, uno siempre debe tener un libro en el bolso, porque siempre hay alguien que te dice, ¿y qué es eso de la conciencia de Krishna? Y tú no le puedes explicar muy bien, porque eres muy nuevo. Y entonces tú le dices, mira, toda la respuesta está en este libro. Ir, na, bet reikia visą laiką būti pasiruošus. Reikia savo kišenėje ar ten rankinukė nešiotis knygą, nes na, dažnai atsitinka kažkoks tai žmogus susidomi, kas ta Krishna sąmonė, o tu esi labai naujas, nemoki paaiškinti, tai duodi knygą ir sakai, va čia visi atsakymai. Y no tienes que salir a la calle a distribuir libros. Solamente tienes que tener un libro encima, un pequeño libro. Na ir nebūtina visiems galbūt eiti į gatvę ir platinti knygas, bet visą laiką reikia nešioti su savimi. Y estoy seguro de que alguien te va a preguntar por qué usas estos collares, por qué estás cantando esos mantras. Ir tikrai kažkada kažkas pastebės ir paklaus, kodėl jūs nešiojate tuos karoliukus ant kaklo, kodėl ką jūs čia kartojat. Hiranya Kashipu irgi ypatingas. Kažkas juokauja, kad rytoj Hiranya Kashipu pasitraukimo diena, man labai patiko. Vieną dieną jie atkeliavo į kur viešpačivą skaitė Šrimad Bhagavatam ir jis pamatė tą visą situaciją, kur, nu, vat kaip gražiai likimas dės, jis pamatė įdomią situaciją. Kaip Parvati sėdi, jisai skaito Bhagavatam, o Parvati sėdi, nu, tokioj, jau taip, ant viešpaties Šivos kelių. Ir jis pamatė
pamatė tą situaciją. Ir jis tiesiog nepiktai, man patiko, kaip pasakau, nepiktai, bet jis taip, nes Viešpačiva buvo jo kaip ir draugas. Nu, ta prasme, jis, o, sako, Šiva, bet kaip čia taip, Bagavat, jis taip paironizavo, lyg tai taip draugai, Bagavat tam cituo, taip, žmona taip sėdė ir jis taip, aš ten turbūt labai įdomiai jis sėdėjo, kaip taip galima Bagavatam skaityti ir jis taip kažkaip, Nu, va dabar man ateitų žmona ir aš skaityčiau dabar šitą, nu, vis tiek. ir draugą, čia traketų jis buvo, to prasme, tikrai tuo momentu pažengęs ir tikrai jam Krišna buvo, bet vat, nu, čia įdomi situacija. Ir Viešpačiva jisai, o, jisai linksmai priėmė, bet jau Durga, vat kaip čia sako, Parvati, nu, trumpinu įstojo. Jinai kitai padavė, prakeikė, jisai tapo demonu, sako, kad tu taptai, bet vat įdomus dalykas, kad ir kaip ir Prahlada Maharadžai, kaip jam buvo, jisai turėjo atlaikyti tiek tų laiptelių, ta prasme, kaip jį, pats tėvas, paradoksas, jeigu šiaip iš šono žiūri, tėvas tave žudo, visai bando sunaikinti tėvas. Nu, tai kaip čia žmogui pasako, tai nuklausyk, nu kas čia daros, pats tėvas. Taip ir čia jisai tapo demonu, kuris buvo baktas. Ir tai sutrumpinus, kaip Indra visą tai sužinojo. Dar man patiko vienas dalykas, kaip Indra, jisai jau kreipėsi pagalbos, nes Indra turi palaiminimą, kad Višnų jį visada saugoja. Tai kaip jis kreipėsi į Narainą, sako, nu jau man reikia apsaugos dabar, jau čia. Tai tu sako, bėgiok aplink kalnus, aplink ežerus, tas demonas mirs ir tad vaikščiok ten ilsėkis ir tau nieko nesitiks, tas demonas mirs ir tu galėsi ramiai savo toliau gyventi. Indra, ne, čia ne, ką, padėk, jau pradėjo, ta prasme, ir atsitiko viskas, ten jis gavo ginklus, jau ir jisai, kada jau su čit raketu, dar vienas įdomus moment, kaip jis jau stojo kovot ir jis bijojo jį žudyti, ta prasme, žinojo, kad čia baktas, šitą Vitrasurą, jau demoną, ta prasme, ir Vitrasurą jam sako, Indra, tai ką, tu Narainos baktas? Tai tu juo taip pasitiki? Sako, tu juo taip pasitiki? Tu žudyk mane. Taigi tu, čia tavo viešpa, tu taip pasitiki, kaip jūs išsigando ten. Sako, vat, kokie paradoksai įdomus. Bet Vitrasura jisai visada atsiminė. Ir kaip jam reikėjo, jis turėjo būti demono kūne. Prasme, ir daryti visus tos dalykus, demoniškus, nors jis visada buvo baktas ir žinojo tai. Tai vat, iš visų pusių. Ir ką Sačinanda Svamis norėjo pasakyti, kad praeini tuos laip, kad va, tas trikdis atrodytų jis neįmanomas yra. Nes Prahlada Maharadžai, kas buvo, pats tėvas visada žudė, metė nuo kalnų. Drambliai turėjo sutrypti, raganą ten jį turėjo, kad ten išvirt turėjo, ar kas ten gyvatės turėjo nužudyti. Tai čia, jeigu pagalvojai, tai čia iš tikrųjų yra siaubas. jeigu šiaip taip paklausai, kaip pasakojo, bet jeigu dabar tave kažkaip tai vat, tiek problemų gyvenime, Vritrasura, kaip prakeikė, Čitraketu, kaip prakeikė motina Durga, jisai ką padarė? Jis tai suprato, kad čia man labai patiko šitas momentas, sako, Viešpačiva pradėjo ją, nu gal nereikia, sako, čiagi, nu jisgi pajokavo, nebūk jau tokia iš tikrųjų už. O jisai sako, stop, ne, aš priimu. Va čia labai svarbus momentas, aš priimu, nes jis suprato, kad čia yra laiptas, kad jis sugrįžtų pas Krišną iš tikrųjų į dvasinį pasaulį. Nu čia lygis, ta prasme, jis tiesiog suprato, kad čia yra šansas jam, nors tai atrodė blogiausia situacija, jis taps demonu. o Prahlada Maharadžas niekad nesupyko ant savo tėvo. Niekados. Nesuprato, kad čia viskas vyksta Krišnos valia.
ir suprato, kad jis su juo susitiks. Dar labiau meldėsi. Jis praklada, kad atspindė smaraną mane, jis visada atsiminė Krišną, visada. Visada ant senos Krišną. Vat ką galima pasimokinti iš tų situacijų. Koks be būtų, kokia be būtų situacija, jeigu praktikuotojas supranta, kad čia yra, reikėtų taip suprasti, tai labai sunku yra suprasti, kad tai yra laiptas. Džiugo Gosvamis dar kartą sakė, tai yra tik tai laiptas, šita situacija yra laiptas, kad nueit pas patekti dvasinį pasaulį. Это вот у меня настроение чистого преданного, в общем, что и именно из-за этого, в общем, Нарасим Хадев был очень довольный своим преданным, потому что он знал, что полубоги, они, в общем, падки на материальные блага, и потому их молитвы, они, ну, не могли покорить вот так сердце Нарасим Хадевы, как вот молитва чистого преданного, которому ничего не надо. Вот, и именно вот этим чистым умонастроением Прохлада Махарадж и покорил Нарасим Хадеву, и он вот как раз даже вот для нас, вот он и говорит, что тот, кто ждет от своего господина каких-то материальных благ, вовсе не является подлинным слугой, чистым преданным. Прохлада Махарадж, он вообще ничего не ждал и ничего не хотел. Он даже и не сердился на своего отца, он как ребенок, в принципе, воспринимал это его... притеснение как игру. Он даже не думал, что это какая-то опасность для него. Там, он это, когда вот его там бросали это с горы, мы, ой, ему даже понравилось, ой, давай как классно полетать, типа, давай еще, подбрось меня, типа, давай еще поиграем. Короче, у него как бы не было ни злости. То есть чистый преданный, он полностью доверяет Богу. Он не боится, и, в принципе, он во всем видит игру Господа. Вот. То есть, если мы там что-то драматизируем, то чистый преданный, он просто во всем видит это как милость и как шанс для своего собственного развития. Вот. И потом вот Прохлада Махарадж, он сказал, что, ну, в принципе, мне ничего не надо, потому что мне и так хорошо. У меня все есть, у меня, в принципе, я доволен, у меня как бы... У него полное умиротворение внутри, а если есть полное умиротворение, гармония, что еще нужно? То есть нам, если от каких-то вот... от чувства неполноты, нам вот все время хочется чего-то материального заполнить, да, вот этим материальным, вот это чувство вот неполноты какое-то, эти дыры все заткнуть чем-то таким. Вот. Но если преданный испытывает чувство полноты, что ему еще нужно? Ему ничего не нужно. Ну и тогда Нарасим Хадев, ну что-то попроси тогда, ну я хочу что-то для тебя сделать. Ну тогда, ну... Господь, как говорится, уже который раз на него так нажимает, как говорится, ну, ладно, хорошо, я попрошу, но не для себя, я попрошу для своего отца тогда. В общем, тогда просто сделай милость такую, что, в общем, ну, дай освобождение моему отцу, то есть освободи его от всех грехов. Вот, и Нарасим Хадев это хорошо сказал, в общем, как бы так. И... вот это вот умонастроение преданного, здесь это разбирается на страницах Шримад-Бхагаватам, который делает вот это очень важный акцент, что если у нас еще есть какое-то желание получить за свое служение от Господа ну, какую-то награду, это говорит о том, что мы все еще стоим... ну, по крайней мере, одной ногой еще на материальном уровне, другая нога, может, еще на духовном, но еще все-таки мы еще ногу не оторвали, ту первую от материального положения, говорится. То есть это просто говорит о том, что у нас еще нет вот такой чистоты. Вот, и потому говорится, что чтобы понять величие Господа, надо понять величие Его преданного. Потому что именно чистый преданный отражает величие самого Господа. Вот. И чем больше мы стремимся к счастью, тем больше мы становимся несчастными. Почему?
Потому что мы становимся зависимы. А любая зависимость, чем более, больше зависимость, тем больше у нас... ну, это как кандалы. Любые кандалы делают нас ограниченными. А любая ограниченность делает нас несчастливыми. И потому вот... Если у нас есть какие-то материальные еще мотивы в служении, они есть, в принципе, потому что надо признать честно, но так или иначе, в какой-то пропорции они есть. Labai puikus šlovinimas apie mane. Paskaita, bet aš jau mėgaujuosi su meilė baktų pagamintų šiuo maistu. O viešpatė, ir įsimka dėva, tik tavo malonės dėka šitas maistas tampa prasadu. Kai tu jo paragavai, mes išdalinam juos baktams ir jie gali patirti tavo transcendentinę šlovę, nes tu ir tavo paragautas maistas nesiskiria. O tai... Baktai minta tik mano prasado likučiais, todėl jau nuodėmės visiškai sunaikintos. O tie, kurie jų minta tik savo jūslėm patenkinti, jie minta nuodėmė. Išdalinkit šį prasadą visiems Vilniaus baktams. Džainer Simcha, Džainer Simcha, Džainer Džainer Simcha. O dabar, viešpatė, žinau, kad baktai šlovina tave giesmėmis. Kviečiu tave keliauti pas dar vienus baktus ir paklausyti, kaip jie šlovina tave giesmėmis. Džainer Simcha, Džainer Simcha, Džainer Simcha. Nesimu Bhagavan ki. Džiai. O Bhagavan aplankykim štai dar vienas išaukštintus baktus. Nesimu Bhagavan ki. Džiai. Thank you.
Tarnaudami tavo lotosiniam pėdom kartu su baktais, kurie jau yra išsivadavusios sielos, mes galime atsikratyti trijų materialios gamtos gūnų nelaisvės. Tik tai prisirišę prie tavo lotosinių pėdų, mes galime perplaukti materialių kančių vandenyną. Palaimink mus ir išgelbėk mus. Šri Narisimha Deva ki! Jai! Brangus Prahladai, ačiū tau, kad parodėjai man tiek nuostabių mano baktų. Aš jau keliausiu į Narisimha Loką, o mano baktai bus manyje, o aš jasise. Ir visi palaiminimai jiems visada. Arimo! Arimo! Tikroji šventa piligrimystės vieta, tai ne vandens telkinys. Lygiai kaip iš tiesų garbintina gyvybė, tai ne pavidalas iš molio ar akmens. Ir viena ir kita apvalo žmogų negreitai, bet šventos asmenybės apvalo iš kart, kai tik jas pamato. Kas stoja į pasiaukojimo tarnystės kelią, nepraranda rezultatų, kurie gaunami studijuojant vedas, atnašaujant aukas, atliekant askezes, teikiant labdarą ar užsiimant filosofinę bei karminę veiklą. Vien tik tai su pasiaukojimu tarnaudamas, jis pasiekė viską, kad teikia šie keliai ir galiausiai eina į aukščiausią amžinąją buveinę. Jogas yra pranašesnis už asketą, empiriką ir už tą, kuris dirba dėl rezultatų. Bet tas, kuris su didžiu tikėjimu visad gyvena manyje, galvoja apie mane ir tarnauja man su transcendentinė meilė, yra artimiausiai susijęs su manimi, jogos ryšiais ir visų aukščiausias. Tokia mano nuomonė. Brangus Prahlada, tu tyriausias širdies šventa asmenybė. Ne tik tavo tėvas, bet ir 21 tavo protėvių karta atsikratė visų materialios egzistencijos nešvarybių. Visa tavo giminė apvalyta, nes joje gimei tu. Bet kuri vieta ar giminė, net ir pasmerkta, apsivalo, kuomet joje pasirodo baktai. Taikingi, nešališki, romaus būdo, apdovanoti visomis geriausiomis savybėmis. Brangus Prahlada, Daityų karalė, mano baktai pasinėrė į tarnystę man, neskirsto gyvųjų esybių į aukštesnes ir žemesnes. Ne viena iš jų jie nejaučia pavydo ar priešiškumo. Tie, kurie pasieks tavo pavyzdžių, lengvai išsiugdys tyrą atsidavimą man.
Tu esi geriausias iš visų mano batų. Ir kitiems derėtų žengti tavo pėdomis. Hare Krishna, atsiprašom, viskas gerai. Taip, brangus viešpatie. Tai pasakom šitos du tekstus. Tu pasakai du tekstus, tada Egidijų sako, tada tu sakai kitą tekstą. Taip, o iškiliausias didžiųjų asmenybių. Man yra niekiek nebaugina. Atsiprašau, biškį vaktai, dabar reikia, kad pakalbėtų, aš pirmą turiu aparatūrą suderinti, reikia, kad kalbėtų jie. Uždaryta jau, galiu užvest mašiną. Kad... Ne, neves kol kas tam, kad aš, nu kam be reikalo, sureguliuosiu. Nes kaip tik, jinai pašils, o paskui išsijungs ant elektros važiuosim, bus mažiau garsų. Tai tada, jeigu taip, tai nėra problemos, užvesk. Ne, užsidedu, kas yra jai. Už tai, kad mūsų per daug užsidedė, okay. Aš penktas lyšimas čia. Reiškis... Stabdžius nuspaudys. Nuspaudys. Tai nusilpo akumuliatorius. Eik tu. O kodėl? Todėl, kad laikė ilgai. Tai dabar viskas? Aš turiu pakrovėję, jeigu ką. Negali būti, tau yra tai buvę. Aš atakalom tą kumą sėdė. Tai tikrai tą kumą reikia dabar prijungti, nu? Iš ką rimtai? Negali būti rimtai. Čia rimtas? Gali, gali. Aš jiems sakiau, kad šviesas nusilžins į akumuliatorių. Bet tu čia tiek nežinai, ilgai pabuoti šviesas. Nu, pagankama. Priplailė. Nesvarbu, su davai, aš davai, darom. Ai, išjungėti. Ne, tai jungsiu, bet tiesiog sėdau. Nu, tai nežinau, ką čia daryti, tai neužsikarė tavo tą mašiną. Pasisirošęs matot, jau palauk. Išsink šviesas. Aš nelipau. Ar kad kaukė mes? Ar kad nelipa? Kokia vėl pasakė. Ai, Krištas nori, ar turiu ką? Tai... Oi, gauranga. Kaip gerai, kad ten kažą galą, tik man tas laidas nulūžo. Bet aš kito galbūt neturiu, reiks rytoj važiuot gaus, nusipirkti kažkur. Aš prisiminiau, kad kažkam pardavėjau. Man čia reikės dar... Aš svarbiausiai vizduoti. Reiktų šį karūną pasitaisyti. Karūna? Šitakulą gal galite jam kalbėti? O? Tai ramiau važiuok. Nu negaliu. Policija va. Bijau, kad nesustabdyti. O manęs tikiuosi gydėjau čia nemato kiaurai, kaip aš juos visus dabar matau. Nu jeigu apšviesta, tai... Reikia matot. Iš galo. Nieko šiaip iškiai taip susipakavau. Aha. Šitą posmą reikėtų sakyti važiuojant per miestą. Arba kažkur per gyvendėtį. Mes pravažiuosim čia kažkokį gyvendėtį. Nu į Vilnių, naują Vilnių įvažiuosim, bet nu... Įvažiuosim į naują Vilnių. Bet tai gerai, čia miškai, va, pasitraukia į miškus. Ne, čia mes kalbėsim apie tuos, kad va, mes važiuojam pas tuos žmonės, nes tau reikia rodyti pro langą. Štai, va, jie, ta prasme, žinau, kad... Bet aš netrokštu prie nykį išvadavimą vienas, palikęs čia kentėti visus tuos vargšus, kvailius ir nenaudėlis, ar tau reikia rodyti pro langą. Ramiai, ramiai. Gerai, gerai, aš tik išvažiuot turiu, jei kažkaip įsilėti. Nu. Ta prasme, reikia važiuoti gyvenę, tai aišku, mums galima palikti šitą fragmentą, kai mes atvažiuosime į Vilnių. Džainiris Imhadev. Kaip gerai, kad atėjėtų čia į materialų pasaulį. Dabar mes visi išsivaduosim. Sugrįšim ir garbinsim tavo lotosinės pėdas. Nu, šitą pakartosiu. Viešpatie! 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 Viešpatie, pasigailėk. Mūsų, ne tik manęs. Visų, kurie kenčia čia dabar už to perfilmavimo. Ir apdovanoja savo nepriežastinę malonį, išgelbėk ir priklausk mus. Prašau viešpatė, nerisimko Dievą, jeigu gali. O viešpatė, pirminis viso pasaulio dvasinis mokytojų, ką tau reiškia vat, paimti ir viską tą medžiagą atstatyti. Aukščiausias Dievo asmenį, visatos valdovai. Ne, ir tos trūkstamus kadrus. Trūkstamus kadrus, padaryk, kad būtų jie geri ir kad suprastų baktai visą esmę. Išvaduok kolusias sielas. Kurios su meilė ir atsidavimu tau tarnauja, viešpatėliau švenčiausias, tu esi visos kenčiančių žmonių, draugelis, draugas, o didžioms asmenims derėtų užjausti tokius neišmanėlius. Ai, kiek teko, atsibolė. Na gerai, tik to. Kas tas pipsėjimas nieko, nu, kaip tik gerai pipsėjimas. Aš tai galvoju, kad
viskas, turbūt mes jau dabar važiuojam atgal. Važiuojam namo. Evelina, tavo tatu. Gal reikia tada išimti, jeigu nieko nefilmuosim, tai gal iš bagažinės gali ateiti į vidų. Važiuojam, nesvarbu. Na gerai, žiūrėkit. Jau dar, bet aš taip pat galvoju, kad... laivas, karočia. Labai faina būtų... Bet jau laivas kiebrats, tai aš patyliu, ir akumą krautum, ir ką tik norit. Ir nebūtų ką daryti. Reikia. Ne, nu laivė būtum iš karto sėdi tą mašiną ir išvažiavę, nebūtų nieko. Bet tas kelias išlipa ir sustojas gal. O ko tu nelipai toliau, prabūdžiai, taip šalta tavo, ar kas yra? Nu, striukė, striukė, striukė nukės. Apie pamatys, ir kaip nufilmuotai išvysti. Aš visai paimčiau, jeigu galima. Nu, aš irgi paimčiau. Dabar smėkiu, kai atrodo, kad aš nelipau. Ar kad kaukėme? Kad nelipas. Bomba kavas prasadant į čia.